O štai va čia prie to Širvintos tilto, kur atėjau nuo tos alėjos, tai yra didžiulis kaštonas gražuolis su daug vaisių ir paminklas Vytautui Didžiajam. Žinau, ar matysis nuo saulutės, labai jau saulutė apkaupdama pribudino jos vietą. Labai simboliška, kad tokiu vietoj prie sugriauto miesto ir neatstatyto Vytauto Didžiojo paminklas. Labai simboliška. Tokia simboliška vieta. Nu kągi, mylėjai, keliausim toliau. Čia va irgi paminklinis akmuo. Ką čia gimė ir augo čempionas. Tai sovietiniai daugiabučiai. Taip pat va yra įkurtas Kudirkos naumiesčio bendruomenės ir negaliųjų dienos centras. Labai puiku. Netgi va padarytas, bandyta padaryti takelis tas vaikščiojimo. Labai šaunu. Vadinasi, čia gyvena kultūringi žmonės. Kultūra yra pasirūpinta. Štai ten posakis į kairę į Vilkaviškį. Nuo Vilkaviškio 21 km. Ne taip daug. Tas pats nuo Vilkaviškio į Vištytį tiek pat. Labai įdomu. Tai koksai galingas auga ąžuolas pačiame centre. Čia tokia aikštė, matomai, turgaus aikštė, turgelio. Štai matau Kudirkos muziejų. Pabandysiu ten paeiti. Bet to labai įspūdį paliko šitie žibintai gatvės. Labai įspūdingi šviestuvai tipo žibintai. Žiūrėkit, kaip įspūdingai atrodo. Jaučiu, kaip nakčia labai gražiai atrodo. Pereinu į kitą pusę, bandysim eiti į Kudirkos muziejų. Šimtas metrų iki. Čia uždaryta. Čia užrakyta. Tikėjausi, kad pateksiu, dėja ne. O štai visuomenis tualetas. Kas labai džiugu. Pabandysim žiūrėti, pažiūrėti tvarką tualeto. Nu, kaip matot, labai viskas šaunu. Vandenukas veikia, popieriaus yra. Čia invalidams skirtas, paskui teks pasinaudoti pasivaikščiojus. Labai tvarkingas tualetas. Štai
Tai net ir popieriaus visko yra. Tiesiog šauna. Čia va toks skverelis ir knygų namelis. Mano taip ieškotas. Čia pasirodo paminklai knygnešiams. Matot, Vinco Kudirkos slaugytojai. Tai moterėlė. Vidury knygnešys Juozas Bagdonas, knygnešys Antanas Baltrušaitis. Labai gražiai padarytas šitas skverelis. Eisim pažiūrėti į knygų namelį. Šitas namelis taip pavadytas labai simboliškai bibliotekėlė knygnešio namelis, kaip matot. Bet ne nieko įdomaus neradau. Tiek to. Labai visur faina pasivaikščioti. Tikrai įspūdį paliko šitas skverelis. Žingsniuoju toliau. Skelbimų lenta. Įdomu, kas ką parduoda. Namo ieško pirkti. Vištos vištaitės. Tėvam reikia vištų, bet tai neveši iš Kudirkos naumiesčio vištų. Čia kažkokį krautuvėlį. O čia dar kaip atsiveria bažnytėlį, pasakų bažnytėlis vaizdas. Senovinis pastatas, aš ten pirmąjį jo bažnytėlę. Kągi čia dabar nebefilmuosiu jau. Iškausim kapelių. Čia šiame pastate, šiame name iki 1944 metų gyveno knygnešys Antanas Baltrušaitis Antanėlis. Knygnešio namelis. Čia yra Kudirkos naumiesčio mokykla. Taipogi atvira žmonių lankymui, va visi sporto įrengimai, treniruokliai, bėgimo takelis, visi gali sportuoti, neužtverta. Labai protingas sprendimas. Labai faina.